Tai susitinkam šiandien praktikai. Ir šiandieną laisvinsime iš savęs norą kontroliuoti. Noras kontroliuoti tai yra socialinis įgūdis. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes išmokstam kontroliuoti iš savo artimųjų, iš mamų, močiučių, iš globėjų, tie, kas mumis rūpinasi vaikystėje. Tai jeigu kontroliavimas, visko, kas aplink, yra įgytas įgūdis, vadinasi, mes galim išmokti ir nebekontroliuoti. Kuo naudinga šita praktika? Pradžioj atsipalaiduosim, kad protas šiek tiek atsipalaiduotų ir leistų mūsų vidui perduoti žinią, kiek to noro kontroliuoti kitus mumise yra. Kai mes kalbam apie kontrolę, tai viena kontrolė yra fizinė, kai mes vaikai išmokstam kontroliuoti savo organizmą, savo kūną. Ir tai yra reikalinga mums gyvenime. O kita kontrolė yra, kai mes norim kontroliuoti viską aplinkui, kitus žmones, įvykius. Ir tas kontroliavimas mums atrodo suteikia saugumo. Bet kuo labiau mes viską aplink pradedam kontroliuoti, tuo labiau suvokiam, kad neina visko sukontroliuoti, neįmanoma. Ir tada atsiranda pojūtis nesaugumo. Tai vat atrodo, noris kontroliuoti, nes taip jaučiuosi saugiau, o atsitinka taip, kad tas saugumas yra prarandamas. Kitas toks momentas, kai kontroliuoji, atrodo, aš viską žinau, visus sukontroliuosiu, jauti gyvenimo tokią prasmę, aš esu naudinga, vertinga ir tarsi gera gyventi. Tačiau yra dar kita pusė. Jeigu pažiūrėti šonu į visą šitą norą kontroliuoti, į kontrolę, į šitą temą, bet kai tave kažkas kontroliuoja, kiek tau tai patinka? Kai klausia visada, kur tu eini, kur buvai, ką padarei, ko nepadarei, kokia savijauta kyla. Tai iš tos pozicijos labai paprastai įsivaizduoti, kaip jaučiasi ir kitas. Kitas žmogus, kurį tu nori kontroliuoti. Čia kai kalbam apie žmones. Bet panašiai yra ir su įvykiais, su visų gyvenimu, kai mes norim viską sukontroliuoti, visus įvykius. Ir paskui atrodo, tai įvykiai tarsi tyčia nepasiduoda mūsų kontroliai, daro atvirkščiai, ne taip, kaip mes norim. Tai pasiruošt praktikai, susiras patogią vietą, įsitaisyk, kad niekas netrukdytų, perspėk. Pradžioje atsigert vandens visada rekomenduoju. Tas vanduo mums padeda išnešti toksinus, kadangi būna gilus atsipalaidavimas, vyksta giluminiai procesai ir taip pat su visom emocijom iš organizmo pasišalina ir toksinai. Mums reikia vandens, kad juos išneštų. Taip gerėja mūsų ir psichinė, ir fizinė sveikata. Tai įsitaisyk kuo patogiau ir praktiką pradedam. Šiandienos praktika – noro kontroliuoti išlaisvinimas.
Įsitaisyk taip, kad būtų patogu. Leisk kūnui rasti tą padėtį, kuri yra patogi. Ir pradedam giliu kvėpavimu. Gilus įkvėpimas per nosį ir lėtas iškvėpimas per burną. Galima net su garsu, tarsi girdėtum, kaip įtampa išeina. Gilus įkvėpimas ir lėtas, išlaisvinantis iškvėpimas. Visos praktikos metu kreipiuosi į tave, nes ši praktika yra skirta kaip tik tau, būtent tau asmeniškai, kad įsijaustum į save. Taip pat visos praktikos metu akys užmerktos ir koncentruokis pradžioje į kvėpavimą ir į savo kūną. Visos praktikos metu koncentruokis į save, į savo kūną. Ir dabar giliai kvėpuojam, o po to pasakysiu, kvėpavimas bus normalus. Tiesiog dabar gilus įkvėpimas per nosį ir lėtas iškvėpimas per burną. Akys užmerktos, leisk kūnui rasti patogią padėtį ir koncentruokis į savo gilų kvėpavimą. Jauti, kaip oras įkvepiant per šnerves patenka per plaučius į visą organizmą, iki pat kojų pirštų galiukų ir surenka iš viso organizmo įtampą ir lėtai iškvėpimu per burną. Gali net pajausti, kaip ta įtampa iškvėpi. Gilus įkvėpimas ir lėtas išlaisvinantis iškvėpimas. Su kiekvienu įkvėpimu ir iškvėpimu jauti, kaip kūnas atsipalaiduoja, įtampa išeina. Savo vidiniu regėjimu gali net matyti, kaip įtampa, kaip koks rūkas ar debesėlis išeina iš tavo kūno ir nueina į žemę. Vėl gilus įkvėpimas ir lėtas, išlaisvinantis iškvėpimas. Koncentruokis tik į savo kvėpavimą. Dabar svarbus tavo kvėpavimas ir tavo kūnas. Gilus įkvėpimas ir lėtas, išlaisvinantis iškvėpimas. Su kiekvienu giliu įkvėpimu ir iškvėpimu jauti, kaip atsipalaiduoja galvos oda. Veidas atsipalaiduoja. Vėl gilus įkvėpimas ir lėtas iškvėpimas. Tiesiog jauti, kaip iškvėpi įtampą, atsipalaiduoja kaklas, pečiai. Pajaus, kaip atsipalaiduoja tavo pečiai. Įtampa atslūgsta. Su kiekvienu giliu įkvėpimu ir išlaisvinančiu iškvėpimu jauti, kaip atsipalaiduoja tavo rankos. Kiekvienas gilus įkvėpimas ir iškvėpimas padeda atsipalaiduoti tavo kūnui. Kvėpuok giliai, jauti, kaip oras per šnerves, per plaučius patenka į visą organizmą, surenka iš jo įtampą ir per burną lėtai iškvėpusią tą įtampą. Gali net su garsu, tarsi įtampa visa išeitų ir atslūgstų nuo viso kūno. Vėl gilus įkvėpimas ir lėtas, išlaisvinantis iškvėpimas.
užmerktom akim savo vidiniu regėjimu tarsi matai, kaip įtampa iš kūno išeina, kaip koks debesėlis, rūkas išeina ir nueina į žemę. Kūnas visiškai atsipalaiduoja, leisk savo kūnui rasti savo kuo patogesnę padėtį, įsitaisyk kuo patogiau ir vėl gilus įkvėpimas ir lėtas išlaisvinantis iškvėpimas. Su kiekvienu įkvėpimu ir iškvėpimu jauti, kaip atsipalaiduoja nugara, sėdmenys. Leidi savo visiškai atsipalaiduoti. Jauti, kaip įtampa nuo kūno atslūgsta. Jauties rami. Vėl gilus įkvėpimas. Ir lėtas išlaisvinantis iškvėpimas. Jauti, kaip įtampa išeina iš kojų, kojos atsipalaiduoja. Su kiekvienu giliu įkvėpimu ir išlaisvinančiu iškvėpimu jauti, kaip atsipalaiduoja pėdos. Kūnas tarsi apsunksta, nes raumenys visiškai atsipalaiduoja. Ir dar vienas gilus įkvėpimas. Per nosį įkvėp giliai. Ir lėtas išlaisvinantis iškvėpimas per burną. Tarsi iškvėptum visą likusią įtampą. Ir dabar kvėpuok ramiai, įprastai. Tiesiog laisvai, kvėpavimas ramus, lygus. Ir savo vidiniu regėjimu pamatyk savo krūtinės centre gėlės žiedą. Tavo krūtinės centre yra širdies energetinis centras kaip gėlės žiedas. Ir įsižiūrėk, koks tai žiedas, kaip jis atrodo, kokios spalvos. Ir žiedas širdies energetinio centro skleidžiasi, pražysta, atsiveria kaip vartai į tavo vidinį pasaulį. Širdies energetinio centro žiedas prasiskleidžia ir tu per jo centrą patenki į savo vidinį pasaulį. Į vidinį pasaulį. Į savo vidinį pasaulį. Ir savo vidiniu žvilgsniu matai žalią pievą, gali nusiaut batus ir basom eini per žalią minkštą žolę. Minkšta žolė glosto tavo pėdas. Tiesiog jauti, kaip rasa gaivi nuo žolės įsigeria į tavo odą, užpildo ją reikalingais mineralais, vitaminais, oda švari, lygi. Prisipildai malonios energijos, jauti, kaip malonumo banga užlieja tave visą, tarsi šiurpuliukai per odą.
Vėjelis pučia, kedena plaukus. Malonus, švelnus, šilti saulės spinduliai glosto tavo pečius. Kvėpavimas ramus, lygus. Ramiai kvėpuoji. Ir savo vidiniu regėjimu matai, kaip eini tolyn per žalią pievą. Aplink auga žali medžiai. Žalia spalva ramina mūsų nervų sistemą. Gali pasižiūrėti, kokie tai medžiai. Kai kurie iš jų šimtamečiai, iš kurių trykšta senovės išminties energija. Ir jauti, kaip pasipilda išminties. Tarsi užlieja tave pasitikėjimo banga. Ir liejas į tave stiprybės energija. Jauties tvirtai stovi ant kojų, ant žemės, ant žalios žolės. Jautiesi užtikrintai, pasitiki savimi ir savo vidiniu pasauliu. Ir dabar žiūrėk į priekį, priešai save matai namą. Eik artyn link to namo. Galėsi žiūrėti, koks tai namas. Prieini arčiau, matai duris. Duris lengvai atsidaro, tarsi tavęs jau čia lauktų. Ir įženk pro duris į vidinę erdvę. Eik pro duris į namą, į jo vidinę erdvę ir apsižvalgyk, ką ten matai. Kokia tai erdvė. Pajausk tą erdvę aplink save. Ir matai, kaip per langus saulės spinduliai nušviečia visą erdvę. Ir to erdvėj pamatai vaizdinį. Vaizdinys, kurio vardas noras kontroliuoti. Ir įsižiūrėk, kaip atrodo šitas vaizdinys. Kaip atrodo tavo noras kontroliuoti. Įsižiūrėk, ką daro šitas vaizdinys. Ar tau jis malonus, ar nelabai? Ar tu norėtum, kad jis liktų čia su tavimi? Ar geriau, kad išeitų? Pasisveikink su tuo vaizdiniu, labas mano nori kontroliuoti ir gali paklausti jo, kodėl jis pas tave atėjo. Kodėl tu pas mane atėjai? Ir ką tas vaizdinys tau atsako ar parodo, įsiklausyk, pajausk. Mano nori kontroliuoti, kodėl tu pas mane atėjai. Ir ką tau atsako? Ką daro noras kontroliuoti? Ir dabar gali jam tarti tokius žodžius. Nori kontroliuoti, aš atleidžiu tau, kad tu atėjai pas mane. Kad atėjai pas mane ir suteikiai man nemalonių pojūčių.
kad aš tavęs nesupratau, nemokėjai perduoti man žinios, taip kad suprasčiau. Atleidžiu tau. Ir ką daro šitas vaizdinys, kai tu jam atleidi? Ką jis tau pasako ar parodo? O dabar paprašyk jo atleidimo. Paprašyk šito noro kontroliuoti, kad jis tau atleistų. Tark tokius žodžius, prašau, mano norą kontroliuoti, atleisk man, kad aš pakviečiau tave į save ir uždariau savyje, nes nesupratau, ko tu pas mane atėjai. Nesupratau tavo pamokos, nežinojau ir uždariau tave savyje, užauginau iki tokių dydžių, kad tu net pradėjai mane skaudinti, sukėlei nemalonius pojūčius. Atleidžiu tau ir prašau, atleisk tu man, kad aš nesupratau. Aš nesupratau tavo pamokos, bet žinau, kad tu norėjai mane pamokyti. Todėl prašau, atleisk man. Aš tiesiog nežinojau, nemokėjau, kad tu atėjai perduoti man pamoką, nemokėjau jos suprasti, priimti. Bet dabar aš pasiruošus išklausyti, kodėl tu pas mane atėjai ir ko norėjai pamokyti. Ką aš turėčiau žinoti. Ir kaip dabar atrodo vaizdinys, noras kontroliuoti, kai tu prašai jo atleisti. Kad uždarei į savį, kad uždarei savyje tą energiją, kuri turi laisvai tekėti, kuri atiteka ir išteka, kuri skatina mus veikti. Ką tau atsako tavo noras kontroliuoti? Ir tark savo norui kontroliuoti dabar tokius žodžius. Ačiū tau už tavo pamoką, už tavo žinią. Dėkoju. Ir leidžiu tau laisvai išeiti. Atleisk man, kad buvau uždarius tave savyje, bet dabar duris atdaros, gali atidaryti visas duris. Tu gali laisvai išeiti. Ir matai, kaip šitas vaizdinys, noras kontroliuoti, išeina iš namo. Išeina per duris, į pievą ir nutolsta. Nutolsta, gal net pasikeičia. Ir kaip tu jautiesi, kai noras kontroliuoti nutolo ir dingo už horizonto.
ir tu gali išeiti iš namo. Pažiūrėk į žydrą dangų, kokie medžiai aplink auga, kaip jautiesi. Ir dabar gali atsiprašyti savęs, kad buvai įkalinus savyje norą kontroliuoti. Atsiprašyti savęs ir savo kūno. Atleisk man mano širdie, atleisk man mano kūne, kad buvau įkalinus savyje norą kontroliuoti. Kad buvau įkalinus šitą energiją, kuri atėjo pas manęs pamokyti, bet aš iškart nesupratau tos pamokos, todėl uždariau ją savyje. Užauginau kitokių dydžių, kad ji pradėjo mane slėgti, bet dabar aš ją išlaisvinau. Išlaisvinau, paleidau, atleisk man mano kūne, kaip jaučiasi kūnas, ką tau atsako tavo kūnas. Ką jauti kūne? Gal jame dar liko to noro kontroliuoti, kažkokios įtampos. Gali paglostyti save, padėti iš kūno išlaisvintą įtampą, paleisti norą kontroliuoti. Iš viso kūno. Ir tas noras kontroliuoti kaip koks rūkas išeina iš kūno ir nueina į žemę. O į jo vietą užpildo tave meilė, švelnus saulės spinduliai pripildo švelnumo šilumos. Gali dar kartą paprašyti savo kūno, mano kūne atleisk man, kad aš nemokėjau suprasti pamokos iš karto. Kai atėjo pas mane noras kontroliuoti, nesupratau, kodėl jis atėjo, kokia man tai buvo pamoka, aš uždariau savyje tą energiją. Bet dabar aš žinosiu, kad reikia leisti energiją laisvai tekėti. Ir kai jie ateina, kai skatina kažkaip veikti, aš leidžiu savo pasireikšti, išreikšti tas emocijas, pojūčius, taip, kaip man norisi. Ir visiškai išlaisvinu norą kontroliuoti, leidžiu savo mylėti, iš meilės savo gyvenimui, aplinkiniams. Leisti som energijom laisvai pratekėti. Ir kaip dabar jaučiasi tavo kūnas, kaip jauties tu pati, ar liko dar kur užspaustos energijos, to noro kontroliuoti. Jei dar kur liko, gali pasakyti, paleidžiu tave, leidžiu į laisvę, gali eiti kur nori. Gali matyti netgi, kaip išeina tas noras kontroliuoti ir nuslūksta. Ir padėkok savo kūnui. Už šią transformaciją. Gali apkabinti save. Dėkoju sau, dėkoju tau mano kūne, dėkoju visiems, kas man padėjo. Išlaisvinti norą kontroliuoti, kas padėjo suprasti tą pamoką, kurią man perdavė noras kontroliuoti. Taip pat dėkoju norui kontroliuoti už tą pamoką,
kurią jis man atnešė, kurios gal iš pradžių nesupratau, gal dabar dar irgi iki galo nepavyko suprasti, tačiau per laiką suvokimas, įžvalgos išsipakuos, ateis pajautimas. Ir leidžiu savo mylėti save, visas pas mane ateinančias energijas, pojūčius, emocijas, jausmus, išreikš save. Ir leis dar savo pajausti, kaip dabar jautiesi, pabūti toje energijoje. Akys vis dar užmerktos. Praktika jau eina į pabaigą. Ir giliai įkvėpk. Ir iš lėto iškvėpk likusią įtampą, norą kontroliuoti, išsilaisvini visiškai. Jauties laisva, lengva. Laisva rinktis, kas tau yra geriau. Ir leisti kitiems patiems rinktis, kas jiem yra geriau. Ir dabar pajausk savo kūną. Kur esi atrama, į ką remiasi tavo kūnas. Ir gali patrinti delnus. Patrink delnus, kol jie įšiltų. Taip pat pajudink pėdas. Pajausk pirštus, rankų, kojų, įtrink delnus ir su šiltais delnais save nuglostyk. Nuo vieno peties vieną ranką žemyn, nuo kito kitą ranką, akis dar užmerktos, jausk savo kūną, jausk tą energiją, kuris sklinda į tave, iš tavo rankų, tą meilės energiją, gali net sakyti savo myliu save, myliu save. Myliu tave mano kūne, myliu tave mano širdie. Dėkoju tau. Dėkoju, kad pavyko praktika. Nuglostyk nugarą, kojas. Kaip jaučiasi kūnas. Ir dar patrink delnus, kol laikai stipriai delnus ir uždėk ant akių. Uždėk ant akių, akys užmerktos, matai tamsą. Gali net pasukinėti akis aplinkui, pajausk savo akis, kaip jos juda. Ar lengva sukti ratus. Energija plūsta į akis. Gerina regėjimą, raumenys stiprėja, regėjimas aštrėja. Vėl gali giliai įkvėpk, iškvėpk ir kai suskaičiuosi iki 3, atsimerk. 1, 2, 3. Atsimerk ir praktika baigta.
Rankas gali nuimti nuo akių. Po praktikos išsirąžyk. Niekur nelėk, nebėk, o pasimk savo dienoraštį ir užsirašyk, ką matei praktikos metu. Ką matei, kaip jauteisi, kokie pojūčiai sukilo, kokią pamoką perdavė noras kontroliuoti. Kontroliuoti mes išmokstam, vaikai būdami, augdami iš savo artimųjų, iš tų, kurie mus globoja, kurie mus moko, rodo, kaip elgtis. Tai yra įgūdis. Įgūdis ir jis gali būti toks įprastas, kad net sąmoningai galime jo nepastebėti. Ir ši praktika padeda pajaus, kiek mumise yra to noro kontroliuoti, pamatyti tiesiog vaizdinį, kiek jis yra didelis ir stiprus, paleisti ir nuspręsti, kiek aš noriu savo gyvenime kontroliuoti aplinką, kitus ir keisti šitą įprotį. Tai palieku tave su dienoraščiu, šiandien jau baigiau.